Pažiūrėjom, Arūnas Valinskas, labas Arūnai. Labas Elgi, mėla tave matyti. Malonu ir man. Sveiki visi mūsų patronai, kurie mus remia, kurie prirašė klausimų ir mes šiandien turėsim su Arūnu eilinį mūsų pokalbį, mes tam ne pirmą ir tikrai ne paskutinį kartą. Manau, kad taip. Aš galvoju netgi taip, kad aš tave paliksiu čia vieną kalbėti, nu, pirmaniais ir trečianiais vakarais, gerai. Tai žiūrėk, tada, tu kada grįši, kada ateisi? Aš grįšiu iš Nidos, aš nežinau, ar aš grįšiu iš Nidos. O tai važiuoji Nidą šiandien? Aš visą laiką važiuoju Nidą, kai turiu laiko. A, 10 dienų, kaip mūsų Agnė, jo. Ja. Mes pradėsim apšilimui nuo lengvisinių dalykų. Kažkada tu man draskėjai akis, kaip ir priklauso... Kad ir bendratis? Kad ir bendratis, mes seniai išsiaiškinom, kad tu nieko nesuprantė. Bet tu buvai vienas iš tų, kurie dar ir šiandien drasko akis tokiam mokslininkam kaip aš, kad lietuvių kalba yra veiksmo žodinė. Taip. Nu, tu gali man tai pagrįsti. Tuo, kad mes galime, paprastai galime tos sakinius pasakyti vien tik veiksmažodžiais. Aš galime ir... Kitos kalbos to neturi. Ne tiek. Ir ne taip. Taip, kad šitoje vietoje, čia yra tokių mokslininkų kaip jūs, pseudo mokslininkų. Šarlatanų. Taip, analizės šitoje vietoje jos visiškai nieko nesprendžia, nes mano taip analizė yra. Labai paprasta, gerbiamas Rūnai. Taip. Aš jums pasakysiu labai paprastai, jau kad perėjom į tokį arogantišką ant jūs. Taip. Kad mes jau pradedam draskyti akis vienas kitam nuo laidos pradžios. Kur mano analizė labai paprasta, aš analizuoju tai, ką aš matau, ir aš nematau nei vieno mokslinio darbo, anei lietuvių, anei užsieniškių, kur būtų parašyta, taip, lietuvių kalba yra veiksmo žodinė, ką jūsų, taip. Yra lietuviškų, no. taip, to paties Arnoldo Piročkino veikalai. A, čia to, kuris sakė, holokaustas, nereikia sakyti holokaustas, nes čia yra sudeginimas. Kai neturite argumentų, tai bandote utriruoti tokiais vaidindamus tą Bronių, arba tą Albiną, ar Česlovą, dar ja, kažką. Aš akcentuoju pono Piročkino ir jį panašių infamiją šitam lauke. Tai yra visiška nežinojama ir susimovima daugybinį, daug kartinį ir netgi piktybinį. Oho, tai jūs dabar juos puolat ar mane? Aš susipainiojau. Aš manau, kad vienas dalykas, vėlgi puikiai mes galim sutarti, be jokaudami, vis dėlto lietuvių kalba yra vienintelė, kurią mes turime, kaip lietuviai, kaip tauta. Na, ir tai yra mūsų, ko gero, svarbiausia identiteto dalis. Absoliučiai. Ir mes ją turim mylėti ir gerbti, kartais pasišaipydami iš jos, bet mes turime ją kalbėti ir stengtis, kad kalbėtų mūsų vaikai. Absoliučiai. Bet jos tobulinimas arba tų naujadarų kūrimas ir taip toliau, tų naujų taisyklių įvedimas, kartais nupjauna į tokias pievas, kad, kad tai tiesiog siužetas dviračio šou laidai daugiau nieko. O rimti tie moksliniai dalykai... Turi naujadarai vėlbraukis, to tipo naujadarai. Apie tai kalbėjo? Prašau? Vėlbraukis ir panašiai. Taip. Nes ir tie patys futbolininkai, tarpų, kurie buvo siūlomi vadinti spiridžiais ir taip daug visokių dalykų. Jeigu tai nėra mitas, nes labai daug mitų yra prie. Ne, spiridžiai buvo, nes, okay. nes buvo netgi straipsniai iš tų laikraščių laikų. Tai visą laiką, kai žmonės kūrė, jie neapsaugoti nuo klaidų. Kartais net nuo absurdiškų dalykų. Be abejo. Ir dabar aš labai džiaugiuosi, kad visgi ateina ta labiau mąstančių, ne buitiškai, bet su laiku bendrai mąstančių kalbininkų karta, kurie neatmeta automatiškai to, kas yra nauja ir kol kas neįprasta. Žinai, kas yra svarbiausia šito vietoj? Taip. Kad randasi jau kalbininkų to sparno ir to, vadinkim, retroorganinio sparno, nu, šiandien nepiktaja prasme retroorganinio, kurie jau bando susišnekėti. Ir aš labai noriu būti mediatorium tarp jų. Aš labai svajoju čia susidinti Loretą Vaicekauskienę ir VLKK pirmininkas mūsų. Buvęs Antanaitis. Audrį Antanaitį, jo. Nes jie labai... Bet jis buvęs jau dabar. Jis dabar jau buvęs. Buvęs jo. Ten kažkas nelabai švaraus su jo nustumimu, kiek aš žinau. Tai taip pat dar, manau... Aš kad... prisiminti, jie yra labai antagonistiški ir jie ten vargu ar susišnekės. Nu, jie taip pradikavo. Aš labai norėčiau, kad juos, žinai, nes mes su Audriu tai puikiausiai sutarėm. Ir jis buvęs mano laidoje, ne vieną ar ne du kartus. Taip, bet aš manau, šitoje vietoje jums į kompaniją tikrai tiktų ir Antanas Smetona, kuris, ko gero, tai... jisai kaip ir mediatorius, kaip ir pats, nes jis būtent iš tų, kurie vertina buityje, liaudyje, tautoje, tautosakoje, kalbamojoje kalboje atsiradusius žodžius, ne kaip parazitus, o kaip tuos žodžius, kurie gali būti norminiais, galbūt ne dabar, 15 metų, lygiai taip pat kaip ir žodis renginys, kada jis buvo visiems nesuvokiamas. Tai kaip ir, palauk, koks ten dar yra, kur įtakoti, mataigi, negalima. Veiksmažodinė kalba, įtaka, o įtakoti negalima. Veiksmažodinė kalba, ha, ha, ha. A, ko jūs užsipuolėte? Aš įtakoju. Tai va, bet tu žinai, kad kalba jo ilgai sakė, tai negalima ir iki šiol, tai yra neteiktina ir nevartotina. Aš galiu pasakyti tik vieną dalyką, kad savo laiku, kai dainavo Inga su
Kučinskų dainą Ugnis ir ledas, tai Lietuvos radijas, nors buvo topų topas ir dabar dar yra, netransliavo Lietuvos radijas už tai, kad ten buvo tokia eilutė, pas kiekvieną mumise ateina metas. Po to aš klausiu, to paties Antanas Metonas, o čia blogai, kas? Nu, vat, pas kiekvieną mumise. Nu, tai jeigu yra manyje, tavyje, tai kaip yra, jeigu mes... Turbūt implikavo tik pas kiekvieną iš mūsų ir ne kitaip. Nors nežinau, bet... Aš tai užlaisiu. Aš nesakau, kad reikia daryti taip, kaip aš norėčiau daryti ir tą kitą formą uždrausti. Aš kaip tik sakau, tą ir tą tegul lieka. Matai, kaip aš... Taip, aš irgi lygiai taip pat, nes tie, kurie kalba gražia, taisyklinga kalba, tai lieka juos pasveikinti, bet dar seniai savo laiku yra, nepasakysiu, kuri režisierė yra pasakiusi televizijos, jeigu nori sukurti teatre arba kine arba televizijoje būtinai neigimą personažą, liepk jam kalbėti taisyklingą lietuvišką kalbą. Iš karto, ir iš karto toks, wow. Blogietis. Kažkas išprotėjęs mokslininkas. Taip. Kaip žinai, Bonduose ir panašiai filmuose. Ne visi. Mad scientist. Bet ne visi išprotėjai, nes tarkim, Paganelis iš Kapitono Granto vaikų, man jis buvo toks gerąją prasme nupušęs. Čia filmas? Knyga. Va, aš žinau, kad yra, bet kontekstas tai turbūt filmas, jeigu tu, mes kalbame. Ne, ir filmas yra, filmuose jis yra, bet jis toks tas, kur gerai išprotėjęs ir labai... Aš nežinau, gal tu neskaitai Žiulio Verną? Aš skaitai Žiulio Verną ir mano buvo paauglystės. Aš ir dabar įvertinu labai aukštai, nes čia vaikui, berniukščiui skaityti, ten 12 metų, čia kažkas tokio buvo. Taip, tos nuotykinės, bet aš neseniai, tiesiog man reikėjo ruošim klausimą auksiniam protui tenais ir aš čia perskaičiau labai greitai aplink žemę per 80 dienų, tai ten tokia pakankamai nuobodoka realiai. Ten nebuvo mano ten, mano irgi tikrai, bet ten daug tokių informacijų, kaip sakyt, kaip copy-paste paimta iš... 80 klausimų į tavo laidą, ne? Taip. Mažiausiai. Taip. Man tai ta paslaptingoji sala labiausiai patiko. Man 15 metų kapitonas, paslaptingoji sala, 200 tūkstančių mylių po vandeniu, irgi labai daug tokių, kaip sakyt, iškarpų. Paslaptingoji sala tai apie mano draugą Algį Drėmą, kuris atsidūręs ne tai, kad negyvenamai saloj, bet iš kišulį vidurį vandenino, iškastų ten akmens anglį, geležės rūdą, padarytų kompasą ir galų gale kompiuterį padarytų. Klausyk, kad mes jau į lingvistikoje šiek tiek, aš tau pateiksiu pavyzdį, tu pasakyk, ką tu galvoji. Aš su vienu mūsų bendru pažįstamu, Liudu Dabkum, puikus, taip, fainas vyras. Tarp kitų, mes su juo esam pasmerkti kiekvienų metų vasario 24 susėsti ir kalbėti, nes jis buvo mano laidoj tą dramatišką rytą. Tai va, tai mes susikirtom dėl to, kad tokie žodžiai, kaip mano galvas seniai lietuvių kalboje esantys žodžiai, kaip rusiškas pasiuntimas ant trijų raidžių, tai yra seniai lietuvių kalbos žodis atėjęs pas mus iš rusų kalbos, kaip botas, ten buvo banas, apie baną mes susikirtom, jis parašė jos kursyvų savo straipsnėje Delfi ir aš jam sakau, kam tu rašai kursyvų, nes kursyvo paskirtis yra pirmiausia akcentuoti sakinį, žodį sakinyje. Aš vakar buvau kine. Normalus rašytojas tą atitinkamą žodį rašytų kursyvų. Čia yra tokios taisyklės. Yra kitos... Arba paboldint gali. Gali, bet kursyvas yra... Nu, dažniausiai tam yra kursyvas. Gerai, ir Liudas sako, nu, bet tai čia yra nenorminiai mūsų žodžiai. Jie yra rašytini kaip ir tet-a-tet, vis-a-vis, tie madingi prancūziški, latiniški reiškimai, kurie iš tikrųjų rašo irgi kursyviškai, kas irgi yra viena iš kursyvo paskirčių. Aš jam pasakiau, Liudai, žiūrėk, jie seniai yra mūsų kalbos žodžiai, jis implikavo, kad jie nėra įnorminti ar kažkaip kitaip jis suformulavo, bet aš po to man toptelio ir aš jam to nepasakiau, ką tu galvoji. Aš manau, kad jeigu žodis, ne žodis, kuris yra tikrai nelietuviškai, šiuo atveju banas, jeigu jis yra mūsų linksniuojamas ir asmenuojamas, ar mes galim laikyti, kad čia yra jau seniai lietuvių kalbos žodis? Aš manau, kad jis tikrai nėra ir nebus lietuvių kalbos žodis, vien todėl, kad jis yra tarptautinis žodis. Ja, bet mes turime daugybę telefonas, pavyzdžiui. Taip. Tai... Jis yra tarptautinio, kažkokios kilmės lietuvių kalbos žodžiai. Šitai. Taip, bet dėl boto, tai aš galiu pasakyti, kad ten galima atsiversti, nes botas tai bus pirmoji reikšmė, ko gero bus laivas, po okay, to bet... guminis batas arba banas. Čia tie žodžiai, kurie jau prisibeldė tavo... į mūsų kalbą, bet kalbininkų oficialiai dar nepaskelbti lietuviškais. Jie, mes jų neklausim. Kalba, kurią mes, ne jie. Jie tegul užsiima deskripciją, o ne preskripciją. Čia esminis liberum veto. Bet mano klausimas, aš klausiu jas rimtai, kaip protingo žmogaus, kaip tu manai, gal tai yra pakankamas kriterijus tokį žodį laikyti jau nerašytinu kursyvų dėl to, kad mes jį linksniuojam, taikom jam laikus, jį asmenuojam ir taip toliau. Gal tai yra kriterijus? Aš manau, kad vienas iš tų. Aš baninu, mane banino, jie jos banina.
jis jau kaip ir norminių dar nelaikyti, nes aš nelaikyčiau jo. Bet kodėl? Todėl, kad yra labai daug gražių lietuviškų žodžių, kurie gali būti vartojami vietoj jo. Aš sutikčiau, kad jis tikrai neturėtų atsidurti teisminiam dokumentarių įstatymę. Jis, kitaip sakant, nėra formalus žodis. Taip, bet šnekamajai kalbai nereikia jokių leidimų. Jinai turi savo. Taip, šnekamoji kalboj. O kai Rimvydas Valatka savo straipsnius Delfijoje, jis jau seniai tai Malačius. Ne dokumentai. Tai aš tą ir tą link ir lenkiu. Taip. Ir aš turiu vienį, kad jis geras pavyzdys yra išsivalęs savo kalbą, matos Rimvydas Valatka yra pasakęs Delfio tiems žmonėms, jūs neliečiat mano kalbos, tai ką aš pats esu daręs. Aš esu kalbėjęs su juo, jis vienas iš reikalavimų, kad nors pirmas tai pradėjau daryti. Mano raidės, kiekviena raidė, kiekvienas žodis turi būti parašyta taip, kaip mano atiduota. Viskas. Rimvydai. Respektas. Taip, čia... Mano mokykla. Taigi, aš kai rašydavau Alfui, tai mano, arba intervus duodavau, rašydavau prierašas, autoriaus, pageidavimų kalba netaisyta. Viskas, šventa. Taip. Gerai. Arūnai, ką darytum dabar, jeigu būtum vienas iš trijų Seimo pirmininkas? Šitam visam kontekste. Ir karas, ir priešpriešą. Priešpriešą turbūt yra spekuliacijų daug, nes priešpriešą visada yra normaliai visuomeniai, bet nu, žmonės linkia manyti, kad dabar yra didesnė priešpriešą negu. Aš manau, kad net tą žodį pavartoja, priešpriešą visą laiką būna. Dabar yra supriešinimas. Mhm. Ir tas supriešinimas, jisai, kai yra priešpriešą, va taigi taip pat, kaip mes galime ginčytis, mes esame galbūt požiūrių priešininkai, bet mes nesam priešai. Taip. Supriešinimas, būtent jis yra kaip ir iš to neveikiamosios rūšės, kad kažkas tai padarė, mes nesusipriešinom, labai daug yra supriešinimo ir labai didelę dalį to supriešinimo galima užrašyti ir labai pelnyti tai penktajai kolonai, kuri įtakojama net ne iš vidaus, o iš užsienio. Štai tas yra pats didžiausias pavojingas dalykas ir man šito viso varianto, kaip pasakyti, karas yra baisiausia, kas gali nutikti, nes mes turbūt gyvenom tokiais laikais, įsivaizdavom, kad jau ko, bet tų filmų epizodų iš antrojo tėvynės ar pasaulinio karo pirmojo. Antrojo tėvynė, okei. Okay. Ar tėvynės, tai rusai taip vadino. Didysis tėvynės. Freudinės, okei. Okay. Kad čia mes matysim tik tais filmuose, arba nu, geriausiu atveju ten kažkur vyko Persų įlankoje dar. Bet kad čia praktiškai kaiminystėj, tai yra kaiminystė, nes jie mūsų kaimynai, nesvarbu, kad mes neturim fizinės sausumos sienos, kad taip atsidurs. Mes turim Kaliningradą. Taip. Aš kalbu su Ukraina. Jo. Bet pats principas, man, nežiūrint tos visos tragiškos to reikalo pusės, vis dėlto aš žvelgiu į tą šviesį, kai jie gavo per nagus per pirmas 2-3 savaitės, kaip nutilo šitie visi rėksniai, kuriems viskas buvo blogo, jie laukė, kuo pasibaigs. Mhm. Ir staiga, kai pasibaigė taip, kaip niekas netikėjo, jie buvo patys išsigandę to. Kai kurie iš jų dar ilgai nebaigė, nes jie net nežiūrėjo normalių kanalų. Jie taip ir toliau liko Skabėjevos ir Solovjovo liūne. Taip. Tai vat šitoj vietoj ta situacija, ar tu paprastas žmogus, sakysim, eilinis pilietis, ar tu esi vienas iš trijų, tai manau, kad visų pirma, nežiūrint užimamų pareigų, tai sukrečia ir paliečia žmogiškai. Taip. Nes situacija tokia, kurios mes niekad negalėjome įsivaizduoti, kad taip nutiks ne tai, kad per mūsų gyvenimą, bet 21 amžiuje tai buvo kažkas neįsivaizduojama. Dar parėjo būčiai ir ko. Tai vat. Ir šitoje situacijoje aš manau, kad tai, kaip elgiasi dabartiniai valstybės vadovai, bent jau tie veikiantys, realiai aš kalbu ministrė pirmininkė ir Seimo vadovė, nes prezidentas šitoje vietoje atlieka tokią daugiau kaip ir vos ne simbolinę funkciją. Ten gynimo tarybos iniciatyvą sušaukti turi dar kažką. Manau, kad būtų labai sunkus, aš taip įsivaizduoju, jau tada buvo ta ekonominė krizė tokia, kurios mes neturėjome šitame amžiuje. Taip, 8-9 atėjo. O čia yra ir pandemija, ir ekonominė krizė, kuri dar nėra tokia gili, kai buvo, bet nežinia kur pasisuks, ir karas. Karas atnešė visų pirma ne tai, kad nerimasti dėl savo ekonominės perspektyvos šeimai, tėvui, mamai, vaikams, bet jie sugriovė pasitikėjimą tuo gyvenimu ir ateitim apskritai, nes anksčiau mūsų turbūt neplankydavo tokia mintis, kas bus, jeigu kažkas numės atominę bombą. Mhm. Tai kažkas tokio.
Dabar tai mes girdim vos ne kas savaitę grasinimus, kad tai gali prasidėti. Ja. Ir iš tiesų... Žmonės istorijoje to nėra buvę. To nėra buvę, kad taip pasielgtų, taip elgtųsi ir pastoviai darytų. Ir šitoj vietoj visuomeniai ne tik, sakysim, tas yra ekonominio vėžio simptomai, psichologinio vėžio simptomai jau labai smarkiai, nes pati sąmonė žmonių trukinėja vietomis, kiek pastebi, nes na, neužtikrintumas, nervingumas, labai ir taip... Žmonės dar neatsigavo po lockdown, jie dar nervingi. Taip, mes tik atrodo, baigėsi pandemija, nusimam kaukės, laisviau kvėpuojam ir staiga labas rytas 24 vasario. Ir tada jau pandemija baigėsi, kai prasidėjo karas. Tai yra faktas. Nes rusai turi tą posakį, nebuvo labai šiasė, nuo nišėsė pamaglo. Tada supranti, kad iš tiesų ta pandemija tai buvo juokas, lyginant su karu. Ypač tada mane sukrėtė tas nuotraukos iš Bučios, Mariupolio gynyba ir ten, to sakysim, masinis šlavimas nuo žemės paviršiaus. Ir aš tiesiog vieną kartą kėlėmės į Nidą, keltų ir taip žvelgiu į Klaipėdą ir įsivaizduoju, čiagi visai netoli Kaliningradas, jeigu sugalvotų jis taiga nušluoti mūsų uostą pagrindinį. Taip. O jeigu Bučia pasikartotų Grigiškėse, Lentvaryje, priemiestyje. O pasikartotų. Skaitai Vaido Saldžiūno straipsnį čia neseniai, prieš kelias dienas. Kuri? Prieš kelias dienas, mes dabar šitą laidą dedam, ko gero šeštanį. Tai jis paminėjo, ir tas yra labai teisinga, bet žmonės apie tai nesusimastydavo niekada, kad jie turi sąrašus ant mūsų visų. Skaičiau. Puikus straipsnis iš tiesų. Jie rėmėsi tais įvykės, kurie vyko Ukrainoje, ir juos labai gražiai paėmė copy-paste, bet mūsų aplinkai pritaikė. Ir tai iš tiesų yra tiesa. Yra tiesa. Nežinau, kokiu eiliškumu, bet mielas mano dvasios bičiulį ir brolį, manau, kad mes tuose sąrašuose tikrai esame ne paskutinėje vietoje. Aš ten įrašytas 15 kartų. Taip. Nes vieno vietoje Alek Ramanov, kitoje Alek Ramanovi. Čia yra šiaip makabriški jokai, aišku. Aš tą jaučiu labai, aš čia mėgstu tą pakartoti, bet nu, tiesa, kai aš kokiais 2002-ais ten, žinai, buvau įmerkęs uodegą į runetą, aš mačiau jų nuotaikas jau tada, net man buvo šiek tiek keista, žinai, nepykant ant pribaltų. 2001-2002 metai, kai jie buvo sąjungininkai Amerikos po 9-11, kai davė savo oro koridorius ir bazės, žinai, kovai su Afganistano, aš tiesiog pašlinėgis. Ir kai aš pradėjau transliuoti tą, kad anksčiau ir vėliau bus blogai, tada prasidėjo Beslanas, tik to čia jų vidaus, bet bronzinis karys, po to Gruzija, aš sakiau, tai įvyks. Ir mane vadino rusofobu, žinai. Man teko lankytis, dar kai pats pradėjau šitą kalbą, kai dar buvo vienas iš trijų, 2009 metais Gruzijoje, ir ten buvo ką tik pasibaigęs karas, nors Sakartvelo gyventojai niekad nesako, jis yra pasibaigęs, jis ten dabar įšaldytas konfliktas. Ne. Ir man teko susitikti su jų vadovais, su pačiu Sakašviliu. Mes net važiavome į kalnus, ten tokia buvo akcija, tokia simbolinė, atsodinti napalmų išdeginto miško. Mhm. Ten napalmą naudoja. Realiai naudoja napalmą? Taip. Okay. Taip. Ten buvo tos, ne taip kaip amerikiečiai, tiesiog pildavo jį dar kažką, bet mesdavo bombą su napalmo. Ir ten buvo tose vietose, kur man teko ten dalyvauti. Ir susitikime su parlamento vadovu, tai pačiu Sakašviliu, buvo oficialus pokalbis, netgi stenogramuojamas. Aš pasakiau, kad 2009 dabar yra atėjo jūsų eilė. Kiti bus ukrainiečiai, po to būsime mes. Ir sakau, už tai, kad mes esame kaimynai. Mums, norint būti kaimynais, nereikia šiais laikais turėti bendrų sienų. Kalba eina apie dvasinę kaimynystę, apie demokratinių vertybių suvokimą. Tai va šitoje vietoje mes ir esam tie didieji priešai, nes jūs, ypač Ukraina, nu, mes tai jau, kaip sakant, būtume priedastie, pribaltai, kaip ruskiai vadina, tai imperijai atgaminti, atkurti. Ir Ukraina šitoje vietoje yra būtent tas didysis perlas įsivaizduojamui rusų imperijos karūnui. Nes be Ukrainos... Čia Bžežinska žodžiai. Taip. Ir jeigu būtų jie perėję per Ukrainą, tai nežinau, ar mes eiliai būtumėm treti, ar ten ketvirti, bet ten būtų Moldova, o po to jau būtų pasirinkę, na gal dabar pažiūrėkime, o kaip labusai,
reaguos. Labusai. Labusai, jo. O tai tu nematai principinės skirties, tu ją matai, aišku, bet kiek tu ją įvertini savo vertinimuose, kad mes esam vis dėlto NATO nariai? Kiek skepticizmo, kitaip sakant, penktų straipsnių patavėje? Tai būtų pridėję mums, aišku, tos laikysenos, bet mes šitoj vietoj, net ir per tą patį suvalkų koridorių, jų akimis, esame ta silpnoji grandis, jeigu jie būtų perėję per Ukrainą, Moldovą, tai o kaip, ant ko išmėginti tą NATO penkto straipsnio veikimą? Splačionės. Taip, taip, pabandom ant šitų. Čia ką aš jų vietoj būčiau daręs. Taip, pabandom ant šitų, va, tas suvalkų koridorius, čia Kaliningradas, pažiūrėsim, o kas bus? Nes mums reikia tik koridorius, sakytų jie. Taip. Čia kaip Hitleriu į... Jo, į Dancigą tenais jie sugalvojo, kad atidarom tas, tas istorinis kadras, kur jie tą šlagbaumą vokiečių kariai perneša, visą laiką rodo, pirmojo pasaulinio karo rugsėjo pirmą dieną. Tai antro, jie būtų... Antro. Jie būtų tikrai taip darę. Ir šitoj vietoj, na, nereikia būti labai dideliu pranašu ir labai dideliu išvalgiu žmogum, pasakyti, kad vyksta mūsų karas, ačiū Dievui, ne mūsų teritorijoje ir kol kas ne mūsų žmonių sąskaita, bet tai yra mūsų karas. Yeah. Ir pasakyti, kad tai yra ukrainiečių karas, tai yra neįvertinti šitos situacijos, kai dabar viskas pasuko tą gerąją linkmę, aš beldžiu į stalą, kad viskas tikrai po tų visų ypač sutriuškinimų ir praradimų rusų kariuomenės, fašistų kariuomenės, pasakysim taip, mes jau matome šviesą tunelio gale. Bet karo baigmė, pabaiga matuojama šiuo atveju ne datomis, ne dienomis, o žuvusiųjų tūkstančiais, o jų žūsta iš tiesų daug. Ir įsivaizduokit, mes dabar čia sėdėm, čia šilta, laukia minusas, o įsivaizduokit, jeigu jūs gyvenat Ukrainoje, sugriauta infrastruktūra, nei vandens, nei elektros. Na, 10 milijonų malko. Žmonių šiandien. Taip, šiandien 10 milijonų žmonių. Tai, žinant tokią realybę, mes darėme su rotoriečiais tokį renginį, kur buvo renkamos lėšos jūsų žaistiems kariams reabilitacijai čia ir gydymui atsivežti juos. Jau dalis buvo, jau, sakysim, ten jos ir jų neleidžia įsivežti. Kodėl? Todėl, kad juos leidžia vežti pagal bendrą Europos Sąjungos sudarytą planą, kurie gauna sąrašus ir tada jie paskirsto po visas šalis, ten, dalį ten, dalį ten. Ir ten yra toks popierizmas, kad mes kreipiamės tiesiai į ukrainiečių pasieniečių struktūrą visą, pasieniečiai patys, kurie išleidžia arba ne. Ir jie su tam tikrais dokumentais, aš nežinau, kiek formaliai ten jie kažką ar pažeidė, ar lengvatiniam sąlygom, jie tuos savo sužeistus be rankų, sakysim, žmonės be kojų, kur kaulai sutrupinti, per pasienį, jie tuos savus sužeistus, jie išleido ir mes juos atsivežėm čia į... Jie pritaikė protingumo kriterijų. Taip, taip. Tai vat tas dalykas toks ir įdomus, kad jie taip ir elgiasi. Tai vat šitoj vietoj į tavo tą klausimą galima kalbėti labai labai ilgai. Ir žinai, aš tik džiaugiuosi, kad mes dalyvaujam, bet man tame renginyje teko dalyvauti ir vesti jį su Ruslana. Ir ukrainiečių dainininkė, jeigu ką, kažkada Eurovizijoje laimėjo prieš 20 metų. Taip, taip, super žvaigždė. Jo. Jinai beje buvusi ir Rados narė, nes aš taip nesupratau, ar jai tą titulą pareigas ar padovanojo, ar jin dalyvavo rinkimuose. Bet aš supratau, vos ne tai, kad laimėjo Euroviziją, eis į parlamentą. Mes su jie taip juokavom. Tai va. Ir būdavo, mes ten dvi dienas dar prieš tai scenarijų praeidavom, ten viską dėliojom tekstus. Ir neišvengiamai kažkur nuėdavom ten papasičiauti, papietauti. Ir tai nevalgo. Tik tai geria kažkokį ten savo ten pieną su dar kažkuo. Užsisako arbatą su... Kodėl? Pasirodo, ten jos labai geri pažįstami ir draugai, ir ne vienas, o ten jų daug, jie tuo metu kovojo Mariupolė, buvo apsupti. Ir jinai žinojo tiksliai, kokio maistą ir kiek jo jie valgo tenais, nes kiekvieną vakarą, kelis kartus, jinai su jais skambindavosi. Čia kalba apie tą Azovo kovotojus. Azovstalė. Ja. Ir jinai savo leido valgyti tik tais tiek, kiek valgė jie. Jie padėjo save
į jų vietą. Tai jeigu norit pajusti, ką jaučia ukrainiečiai, išsijunkit šilumą, išsijunkit elektrą ir pamėginkite, kai už lango, ypač naktį jau kokia minus 5, minus 7, dieną minus 2 šiandien atvažiavau, pamėginkite tai pratest, vat, išbūt. Ir tada mes suprasime, ką jaučia jie ir kaip jie už mus guldo ne tik galvas, bet jie, jie ir kenčia už mus gyvendami be to, ką mes laikome kasdienybę. Ir tada pamatai Facebook'e kokią nors išgamą, kuris Taip. Sako, kiek čia galima apie juos rašyti, žinai, ir kad čia jie patys išprovokavo Rusiją ir tada noris išbogo tikrai sumušti. Neslėpsiu taip, ja. ne tik sumušti, bet problema, kad jų yra, jų nemažėja, problema, Algi, kad jų nemažėja. Jie pasidaro tokie latentiniai, nepastebimi, jie užsislapsto, bet jie vis tiek taip galvoja. Aš to truputį nupiešiu šiek tiek šviesesnį vaizdą, nes aš tyrinėjau tos dalykus, jeigu tu žinai, aš tokį tyrimą padaręs. Nu, tai visų tų galų mokslininkas. Tas tyrimas tikrai jokiais, bet jis yra labai geras. Ir pirmiausias geras tuo, kad pradėtas prieš pat karą, o baigtas jau outro ir kodą jau karui vykstant. Labai gerai susišaukė 4 valandų, be 15 minučių. Tam tyrimas tik tiek, kad aš vaikščiau arbitrariškai, ne arbitrariškai, mane tiesiog vesdavo pagal laikus ir komentarus į tuos asmenis. Jo esmė yra, prieš 2 metus maždaug atėjo nauja banga profilių, kurie yra valdomi greičiausiai realių žmonių, bet greičiausiai už pinigus ir mes juos paprastai vadinam botais, nors tai nėra teisingai, botas yra, nesuprask, programa, robotas. Tai va tie troliai vadinkim juos. Taip. Tie 30 sidabriniai troliai, jie pradėjo masiškai rastis prieš 2 metus, 19-20 metai. Ir jie sudaro didžiąją dalį tos armijos, kuri ten neršia ir pas šeimo maršinius, ir ten, kur neršia po visais 15 min ar Delfi straipsniais Facebook'e, kur komentarai daug yra, ten tūkstančiais. Ir jie ten sudaro tą didžiąją dalį. Tai nėra tai blogai. Ta prasme, tai nėra realų žmonės, kurie ten keletas, kurie tvarko keletą paskirų ir jie dirba darbą tiesiog, supranti kažką. Tai yra realų žmonės, bet jie save pristato kaip žymiai didesnė armija, negu, negu yra realiai. Tipiškas tos profilis yra kokia nors, žinai, reali nuotrauka realaus asmens ir jis turi 10 draugų maždaug. Ir jo įrašai prasideda nuo 20 metų ir tų įrašų labai nedaug. Visiškas trolis. Taip, bet čia nieko keisto ir teko kalbėti su buvusiais pareigūnais saugumo, na, buvusiais nebūna, kaip sakome, nes jie vis tiek turi savo šaltinius, tai neminėdamas jų vardų pavardžių galiu pasakyti iš tiesų, kad buvo labai juntama, ypač prieš karą 2 metus, nes jie irgi aiškiai buvo planuose, kaip jie vadina, pribaltika, pabaltys, nu, tai yra Baltijos šalis, ir jie tiesiog bandė koncentruoti savo tą penktąją koloną, nes jeigu jau tai banga paeis, kai paims Kijevą per 3 dienas, tai ko gero čia nėra ko sustoti, reikia kažkur ir eit. Ir jie ruošia tam dirvą, ir visi tie šeima maršiniai, antivakseriai ir taip toliau, jie gavo komandą bet kokiu pagrindu daryti, kelti įtampas visuomeniai prieš kaukės, prieš vakcinas, prieš tą, kad Rūnai, tik visi. Daugiau. Aš padvokatausiu, ne visi. Vadovybės, tie jų vierchai, taip, ir tai gal net ne visi. Pažiūrėjau, Urlauską atvejus, kaip tu manai? Aš nelabai norėčiau kalbėti apie šitą Reikia. Žmogų, nes Reikia, tu jį taip pat pažinojai kaip ir aš, esam koncertavę daugybę kartų, bet šitoje vietoje yra žmogus, kuriam, kaip sakau, jisai net Leniną gyvą matęs, jis įsivaizduoja, kad visas problemas... A, tai tu matai deliuzinį momentą čia, kaip Vasiliauskaitės, kai žmogus įsivaizduoja kažką įsiklai galvą ir turi ne, tikėti, jisai, ne? Jo atveju mes matome visų galimų diagnozių puokštę, okay. Absoliučiai, okay. Nes jis kalba apie Ukrainą, savo laidoje, toje šūdlaidėje, dėlioja visiškai žodį nurašytą rusų naratyvą apie tai, kad ukrainiečiai gauna ginklus ir jais prekiauja, jais spekuliuoja, jis kad, taip, kad jie atsidūrė ten. Čia karo jau įsibėgėjus? Taip. O aš matai nustojau į tuo metu jų sekti jau. Ne, aš kartais vis... Tai jau YouTube'inė iš kiemo pusės ar kažką. Taip, iš kiemo pusės, ta visa variant. Ir ten tie naratyvai žodį kartojami. Ten, jis neva pasisako, ne tai čia apie Rusiją, bet taip, nu, kaip čia viskas įvyko, pažiūrėkite vis tiek, ir tai, va, tai ukrainiečiai nepateisino šitą pasitikėjimo, ginklai jau atsidūrė Afrikoje, dar, nu, tokius blėnius visus, kaip faktą, tai šitoje vietoje, va, tai yra tas žmogus, kuris... Tai netrodo, kad jis tiesiog lietuviškai kalbantis rusas yra.
Tai tokių nemažai yra, lygiai taip pat ir Gytis Paškevičius, visiškai, nes jie tik tais kalba, bet masto jie rusiškai. Nes jie gyvena tam burbule, bet Orlausko atveju tai yra, manau, kad ir trečias variantas, jis už tai gauna pinigus ir tai yra jo veikla. Tu manai, jis gauna pinigus? Be jokios abejo. Iš ko jis gauna? Iš ten? Iš Latvijos gatvės, sakysim tai. Tu manai, taip yra? Be jokios abejonės. Aš toks truputį geresnis už tai žmogus ir aš taip linkęs tą kvesionuot, bet aš nesakau, kad tu neteisus. Viskas rodo į tai, ką tu sakai. Bet aš negaliu patikėti, taigi viskas išlenda. Kiek tvirtino mano šaltiniai, tai sako, tai yra faktas. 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 Nes yra sekami tam tikri srautai pinigų, eina kaip vaikšto, kaip tie sudėlioja, kaip pasiskirsto, per kur ateina. Ir sako, čia yra ne tai, kad diagnozė, tai yra faktas. Okay. Tai sakau, kodėl jūs jų kol kas. Mums tada geriau žinant, kaip tai vyksta, stebėti procesus, o ne šitą nutraukti ir paskui ieškoti naujų kanalų, kaip ateina. Čia kiekvienas patyręs kriminalistas taip darytų. Taip, be abejo. Kam nutraukti tą bambagislę ir paskui ieškoti, iš kur naujų kanalai atsirado. Jo. Nu, bet ten su juo yra Jėzus Marija. Jis tiek turi to sugestyvumą, vadinkim, kaip ir Klivečka, beje. Tokio imperatyvaus įtikinėjimo ir žmonės nori pradėti tikėtis. Baltarusijoje gyvena 17 milijonų žmonių. Kam iš aškuo? 17 milijonų. Ten 9,5 gyvena. Ir jis iš trijų sakinių, vienas jo sakinys yra pilnas melas, juodon baltas. Ten nepykanta Lietuvos kariuomenė. Laksto ten su savo šautuvėliai, supranti? Mūsų kariuomenė nepykanta. Kodėl? Todėl, kad taip yra labai patogu. Ir kitas dalykas, tai jie susirinkinėja dabar, anksčiau būdavo toksai netgi tokia sąvoka, ir dabar yra, susirinkti protesto balsus. Taip, taip, taip. Tai, ką bando surinkti jie, tai yra ne protesto balsai, tai yra neapykantos balsai. Mm-hmm. Vat tai yra skirtingi dalykai. Mm-hmm. Jie, kai kuriuom aibėm jie sutampa, kertasi. Persidengia, sako. Persidengia. Ja. Arba kertasi, nesvarbu, okay, persidengia. Ja. Tai iš tiesų, aš manau, kad šitoj vietoj vienintelė bent jau gera žinia, aš norėčiau tikėti, kad taip yra, kad juos visus, tuos naudingus Kremlius idiotus, mūsų spec tarnybos, kaip joms ir priklauso, seka ir stebi. Ir aišku, ta temperatūra kartais pakyla, kad, bet pododantis dar nevirsta nuo sakysim, dėl garo. Kaip tanko bokštas padžiavilino. Taip, taip. Tai stebi, žiūri ir fiksuoja. Labai, labai sunku darbą, aš mačiau Andriaus Tapino teisininkų paruošta 59 puslapio. Norėjau tai paklausyti, tai kaip Andriui segasi. Nu, ir nušviesk. Jis paruošė, jo teisininkai paruošė 59 puslapio ieškinį. Pisulkė ilga, okay. Ja, bet ten didžiąją dalį yra visos laidos peržiūrėtos, iškarpyta, stenografuota. Visos laidos yra ir Laukų ir ko, ten taip, Janutinė, ten panašiai. Jo, bet ten didžiausia dalis buvo, kaip jis vadino, maestrui, okay. Maestrui paruošti. Tai ten tas citatas. Aš kadangi peržiūriu prasukdamas tą visą dalyką, kiek ten to jisai šūdo ant visų mūsų, ant Lietuvos, ten viso kito, visų, nes ten jau tas pats per tą patį, bet tas, kaip sakyt, kartojimas kartais jo publikai atrodo, kad kuo daug žinių kartoji. Žmonės mėgsta žiūrėti į Uroborą. Jo, taip, ta gyvatė, kuri ryja savo uodegą. Tai jie pateikė, aš skaičiau ir aš tiesiog pareiškiau užuojautą, nes turėjo peržiūrėti visas, iškarpyti. Pateiktas ir jis, kadangi ko gero yra ir pats geriausias teisininkas ir konstitucionalistas pats Zakarauskas, tai jis pareiškė iš kart, kad čia pirma buvo, kad kai ruoši ieškinį, jis pareiškė, iš ko tu čia paruoši, čia nesąmonė, čia kaip paruošė ir pateikė, tai jau, aha, tai baikit čia, niekas, net nepriims čia jo. O jo nepriims, dar kaip priima. Tai va. Ir dabar laukia jie paneigimo, nes ten tokias mechanizmas, pats teisės studijavė, žinai, kad pateiki ieškinį, po to pirmas reikalavimas yra paneigti. Po to seka, jeigu tu nepaneigi, tada kreipiesi į teismą. Jeigu tu paneigi, tada kreipiesi į teismą, reiškia, tu jau pripažinai, kad tai padarėjai, dabar prašau atlyginti žalą ir taip toliau. Tai šitas mechanizmas. Dabar visą tai įsijungia. Ir teisininkai ten tiesiog jie, dirba savo darbą. Dvi kontoros netgi, nes viena kontora dirba su maestro ieškiniu, kita kontora dirba su tais likusiais. Tai Janutinė, Skrebys, dar kažkoks balvonas ten yra, kažkur, ten dar yra. Tai, žodžiu, ta visa kompanija yra sudėta, jie tarpusavio koordinuoja veiksmus.
Ir mes su Andriumi kaip tik va čia visą šią savaitę įrašinėjom laidas auksinio proto, tai vis pertraukoje norisi persijungti nuo tų klausimų iš žaidimo į kitą erdvę, tai mes vis pasakodavo, kaip ten visi tie dalykai dėliojasi teisiniai. Tai čia tas serialas tik prasidėjo ir aš manau, kad dabar maestrui reikės ieškoti advokatų, nes... Vanhara jau advokatas, Dominikas Vanhara. Na, skaičiau, jo, tai klausiau, Andriaus, kaip tau tas jo pasirinkimas. Nes aš sakau, iš to, kad jisai net gyvą Leniną matęs, tai turėtų pats save ginti, nes jis didis teisininkas yra. Bet matyt, atėjo kažkoks veikėjas, kuris bent jau tuos techninius dalykus, formalumus kaip forminti. Moka kur... parašyti interaliją, kas antrav sakinį. Taip. Kursyną. Taip. Interaliją, tarp kitko. Tai, kaip paklausiau, kaip jį reagavo į šitą jo advokatą, tai sakė... Labai gerai. Šitas labai gerai. Aš pasakiau, Van Harą, aš prisimėjau vieną aspektą, noriu su tavim aptarti. Žiūrėk, aš truputį advokatauju tai pusėj, nes mano paties darbas su bačiuliu ir mano nutiestas tiltas į tą pasaulį ir bandymas išvelgti ten nu, racionalių dalykų. Ir aš pamačiau ten tikrai daugybę sąžininkų gerų žmonių, kurie prasidėjus karui, staiga, tu pastebėjai, masiškai nukrito šeimų maršo populiarumą. Be abejo. Yra vienas kitas mano bičiulis, kuris sudaro podcastą, kuris man sakė, kad aš nenoriu įvardyti, jis man sakė, nu blamba, tu buvai teisus. Jis pamatė pats, karas prasidėjo, kaip krito visos kaukės. Ir jų populiarumas dabar toks, kad jie surinka ten 14 psichopatų prie Seimo ir jie vadina tai 17 tūkstančių mitingų. Gerai, keli šimtus surinko, okei. Okay. Žinai, kokia buvo su Andriumi mūsų linksmės. Aš turiu menį, kad daug žmonių yra normalus žmonės, kurie tiesiog nepatenkinti jų teisę, bet jie nėra penkto kolono, va kažkai. Jie su savo nepatenkinimu arba kitais dalykais, jie prisišlėjo prie tų, kurie garsiausiai rėkė ir įsivaizdavo, kad jie gali atstovauti jų interesus. Logiška, žmogus ieško, nes tos tradicinės partijos, dabartinės esančios, jos nu, nepatenkina jų lūkesčių. Čia yra problema. Ir tada bet kuris dalykas atsiradęs naujas, jis kelia susidomėjimą. O tie, kurie rėkia prieš visus, atrodo, aš nepalaikau jų prieštaravimo tam, bet savo prieštaravimą jų riksmuose aš irgi randu. Tai aš irgi su jais eisiu. Nu, eisiu ten kažką, ar būsiu ten mitingas, visa kita. Po to spauda jie išpučia, ten jis rodo, ten paskui 600 tūkstančių už kažkur atsiranda, ten Lietuva, nes Zagarauskas savo toj laidoj, šūdlaidėje toj visą laiką kalba Lietuvos vardu. Arba, kaip ir Lėksutis irgi. A, bet ten būna, man pats baisiausias dalykas, buvo kažkokie paskelbti, kažkokia iniciatyva sėjame dėl mokesčių, dar kažko prasidėjo diskusijos. Ir ką ten jie diskutuoja? Mes padarėm telefoninį apklausą ir pažiūrėkit, 97% nepritarė. Ir viršui tas skambučių skaičius, 612. nu, imtis nežmoniškai. Taip, imtis. Ir šitą mes atmeskime, tą skaičiuką labai mažai kas mato, čia lygiai taip pat kaip draudimo sutartyje pabaigoj. Labai labai ten net reikia lūpas paskaityti. Bet jie, visa Lietuva žino, kad debilai žiūri, šitą valdžią. Žiūri tos video ar Orlausko ar panašių ir tu kartais nesupranti, ką jis iš jūs norėjo pasakyti, kaip pavyzdys. Kai jis kaverino, atsiprašau, dar čia prieš karą, kai jis kalbėjo apie riaušės prie Seimo. Taip. Jis pateikė atsiustas jam kitų tokių kaip jis nuotraukas, kuriuose matosi stovi pareigūnę išvakarėse to mitingo, ar tik jam prasidėjus, prie medžio, ten prie Seimo medis, tas dekoratyvinis miesto medis ir prie jo maišas su akmenim, kurį ten paliko matyti grinda, ten yra matyti medžiui apdėti, nu, pošmena kažkokia, žinai. Ir va, matot, sako, o ką matom, ką mes, tai va, maždaug šitie akmenys, kuriuos atvežė policija, kad jais mėtytų, tu supranti. Tu va, tokio lygio argumentacija. Čia net ne argumentacija, bet tu suprask, pats esi rašęs ne vieną scenarijų ir puikiai vaidini ir vaidinsi peliukus, ne, ir kitus dalykus. Tai kaip gaunamas paradoksas? Paėmi vieną faktą, paėmi kitą ir kažkaip jie nedėra, bet jie keistai sujungi. Vienas iš komedijos yra dalykų, taip, paradoksaliai, ką nors pateikti. Taip, aš vadinu, tai paradokso dėsnis. Tu turi suvokti, kaip tai padaryti. Tai šitoje vietoje to, kad linksmintum žmonės, tai darydama šitą naudodamas metodą, tu sukuri feiką, kuri pateikia kaip, nėra priežastinio ryšio, bet tu jį pateiki taip, kad tai yra faktas.
Tai nereikia ieškoti. Nes... Ir ant jos statai toliau. Čia, žinai, kaip iš neteisės teisė nekyla, taip iš Orlausko nuotraukos nekyla tiesa. Žinai. Tau. Man. Taip. Jiem kyla taip. Ir tai yra netiesa, tai yra įrodymas, kad yra sąmokslas. Kad viskas valstybėje daro, viską daro konservatoriai, jie per įtaką reiškia, padaro, kad būtų riaušės, nes tokiu atveju galės įvesti karinį režimą, dar kažką ir taip toliau, hunta valdys. Šaika jas. Šaika, nu, šaika taip, bet šiandien. Norint pabrėžti, tai sako. Tai šitoje vietoje tą sąmokslo teoriją kuriant, nueinama iki absurdo, kuris būtų juokingas, jeigu nebūtų, nebūtų pavojingas. Taip, taip. Vat, kame esmė. Ir man tai juokingiausia, kad kai ateina laikas kažką daryti, realiai, tai man labiausiai šitoje vietoje juokingas buvo tos neva filosofės Vasiliauskaitės, kur ten jinai išstojo. Kursinė partija. Žmogus, kaip jinai gali dėstyti kažkokią filosofiją, jinai normaliai sakinio, kurį būtų galima suprasti, 3-4 sakinių nesurezga, nesudėlioja. Ir dar, kai jinai įsivaizduoja, kad su tokiu savo, tokia kalbėsena jinai patrauks paskui save minės, net minių nereikia, reikia 2000 partijai. Aš to pabandysiu šitoje vietoje būti biednas, bet teisingas. Paprieštarauk. Aš manau, kad įdėsto logikos klaidų, jos dėstymą aš nematau. Aš matau netiesos sakymą, aš matau savo nuomonės hipertrofuotą pateikimą, pritempiant, mes tai vadinam pritempimu arba generalizavimu, bet jį kalba gana tvarkingai. Aš ne dėl to. Nenagrinėkime, kodėl atsiranda tos klaidos dėl loginių jungčių nepaisimo, dėl dar kažko. Aš kalbu apie tai, kad jos yra gal sąmoningai sumeluotos arba interpretuojant taip, arba nepasakant visko, o tik pasiimant savo argumentui tik dalį tos tiesos, kuri yra, taip, kuri tau naudinga. Ja. Tai, sukūrimas argumentų. Mes matom akmenis. Nereikia aiškintis, kad jie atvežti grindos. Imkim, kad čia yra akmenis. Visą kitą atmeskim. Ja. Ir teskime grandinėlę žodžių. Na, kad taip, pat čia priežastinė. Reiškia, čia vyksta riaušės, jas malšina policija, jie atvežia akmenų, kad vyktų riaušės. Kad jie turėtų darbą ir kad būtų priešprieša ir va tada jie galėtų, reiškia, daryti, įvesti karinę padėtį, reiškia, taip toliau, taip toliau. Kaip sakė Paksienė ant akmenų? Akmenai. Prabilai apie iš tavo to prastai skusto, kaip visada to apšiapusio tavo, vadinkim, Balniko, išsprūdo žodis konservatoriai. Už ką tu šiandien, tavo sūnus konservatorius, taip. Arūnas Valinskas, už ką tu šiandien balsuotum, jeigu būtų rinkimai? Tiesiai šviesiai, sakyti.